Ilgametis Panevėžio Lietkabelio ir Kėdainių Nevėžio treneris Gintaras Leonavičius kaip krepšininkas Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo jau būdamas 37-erių. LKL jis sužaidė porą sezonų ir, kaip pats sako, vyriausiojo trenerio kėdėje atsidūrė ne visai savo noru. Paėmus visus sezonus, su vienu metu pertrauką Lietkabelį atidavė 18 metų kaip žaidėjas. Pakvietė mane kaip patyrusi žaidėja tam, kad padėčiau komandai. Buvo tokia situacija, kad į žaidėją mane pavertė treneriu. Ne savo noru? Būtent. Dar norėjau žaisti. Tiesiai šviesiai pasakyti, tai 8 metai Panevėžyje be didesnio, sakykim, pasiekimo ir rutina gavosi. Nes mes turėdavom tikrai nedidelį biudžetą, mums reikėdavo įvairiai komplektuoti komandą, vietiniais esančiais jaunimą dadurti, taip kad per daug tų rezultatų nebuvo. Po tų 8 metų Lietkabelio trenerio pozicijoje Leonavičius tapo Kėdainių Nevėžio vyriausiojų trenerių, kur metus treniravo, kaip pats sako, ryškiausią ir įsimintiniausią savo auklėtinį, tuo metu 19-metį Joną Mačiulį. Net negalvodamas, tai buvo Kėdainiuose Jonas Mačiulis, kuris buvo tas žmogus, kuris suprato, ko jam reikia. Turiu omeny, kad atiduodami Žalgiris mum vienam sezonui Joną, tai jau buvo toks, kaip pasakyti, projektas, kad jisai turėtų būti trečias numeris. Bet jis labai gerai žaidė nugarą, būtent savo gabaritais ir savo tuo techniniu bagažu. Jis daug duodavo rezultato baudos aikštelį. Jis buvo tas žaidėjas, kuris ėmė kamuolius, gerai žaidė viduj su kamuoliu. Ir aplamai pagal visą tą, ką jisai darė būtent sezoną Kėdainiuose, būdamas jaunas, tai manau tenkino ir Žalgirį, ir jį patį, ir aišku mus. Dirbti į Panevėžio komandą treneris Leonavičius grįžo po 5 metų Kėdainiuose, tačiau tada miestas jau buvo kitoks. 61-erių krepšinio specialistas gerai pamena laikus, kai Panevėžys dar buvo vadinamas lietuviškąja Čikaga, gatvėse siautėjo nusikaltėliai, o įtampą jautė net krepšininkai. Ta įtampa kabėdavo. Jeigu mūsų jauni krepšininkai turėdavo baimės jausmo, kad su jais kažkas tai neatsitiktų. Ir mes šnekėdavom tą temą, kad jūs neturit kažkur tai lyst, valgydami ar būdami kažkokioj tai viešoj vietoj. Tokį klausimą, kaip uždavėt, aš prisiminiau, kad tikrai tie pokalbiai būdavo su jaunais žmonėmis. Jeigu jūs nebuvot tais laikais ir nenuėjot į kažkokią kavinę biliardo palošti, jūs šito nežinot. Kas liečia jaunimą, jie galėdavo bet kur užkliūt, bet kokioje kavinėje. Praėjusį sezoną Panevėžio Lietkabelis pirmą kartą klubo istorijoje žaidė LKL finale. Tokių aukštumų klubas dar niekada nebuvo pasiekęs. Legendinio trenerio nuomonė, už tai reikia padėkoti praeities komandos vadovams, kurie dėl Lietkabelio komandos pardavinėjo net savo butus. Buvo daug emocijų, daug jausmų. Nu, kažkiek taip šiurpulys perbėgdavo per nugarą. To tikrai nebuvo iki praeitų metų. Mes būdavom vidutiniokai. Mes būdavom netgi gale, yra pasakęs amžinatilsį treneris Paškauskas, kad dar mum dėkos visi už tai, kad Panevėžy išliko tą komandą. Netgi iki to, kada žmonės parduodavo savo butus, atiduodavo bankui už paskolą tam, kad sumokėtų žaidėjams. Būdavo tokie momentai. Ir kad ta komanda po šią dieną liko, tai būtent tų žmonių dėka. Tam, kad vat, po kažkiek tai laiko Lietkabelis pasiektų super rezultatą žaistų finale su Žalgiriu. Įsijungęs Facebooką iš karto pračekinu LKL puslapį.